Nežinau, labai jaudinuos. Aš tik norėjau pasakyti, kad tu man žvėriškai. Ir aš tave labai. Ir aš tave. Jau seniai, kai tu dar nebuvai gimęs. Kad gyvenimo keliai painūs ir nenuspėjami patvirtino mūsų pažintis. Kiek kartų tie mįslingi takeliai buvo mus atvedę iki vienas kito ir suteikė progas pažinti. Ir tik po ilgų klajonių, socialinių tinklų pagalba, vis dėlto širdis atrado savo vietą ir namus. Namus sielai, kuriuose užplūsta gydanti ramybė, bet netrūksta ir juoko, kuriuose daug meilės ir palaikymo, o kartais ir aštrių diskusijų. Už visą tai ir dar daugiau esu dėkinga tau, Sauliuk. Ačiū tau už parodytą drąsą ir didelį pasitikėjimą savimi, kuris apvertė mano gyvenimą aukštyn kojomis. Turbūt, jei net tu būtum pirma mane užkalbinusi, šiandien tau neprisiekčiau amžinos meilės ir išvis nežinočiau, kas tai per jausmas. Su tavimi nebaisės nei darganos dienos, nei gūdžios naktis, nes tu nuolat dalinies šviesa. Atėjus šiam lemtingam momentui, viskam aklai sakom taip ir neriame į nežinomybę. Nuo tos akimirkos, kai žmonės vienas kitą pamilsta, jų ryšys nebus visą likusi gyvenimą toks pat. Ryšį reikia kasdien kurti. Aš esu tam, kad tave mylėčiau. Nuo pat pradžių visur ir visada mane palaikėjai, džiaugiaisi, kai man sekėsi, kartu liūdėdavai, kai būdavo sunku ar liūdna. Ačiū tau už kiekvieną kavos puodelį su tavim. Ačiū, kad šalia tavęs galiu ir mokausi būti savim. Esu ir būsiu tavo didžiausia fanė, geriausia draugė, motyvatorė, meilė ir namai, į kuriuos visada skubėsiu sugrįžti. Myliu ir mylėsiu mano būsimas vyras. Ir jums pirmasis Evelinos ir Sauliaus Sirvydo bučinys! Valio!
sukti, ne, jau pasitreniruoti. Nu, nelabai sukinės šiandien, supratau. Man servetėlis. Susirišau normaliai, ne? Ar dabar laikas? Jo, vienas likau, 3 minutės turėjau per YouTube. Atsisėdom ir jin sako, aš betriusiu. Sakau, kas? Aš taip, what the fuck? Sakau, turim tai, kodėl? Sakau, what the fuck, kodėl tu betriusiu? Taip, žiauriai išsigandau. Aš galvoju, ką daryti čia, aš ne... Ką čia namioks yra kažkoks? Jo. Gerai, einam, nebevalgom. Nu tai jo, nebevalgom tų krosanų.